Penktadienio sausio 26 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajono politikai vieningai sutarė stabdyti akcinės bendrovės Kauno energija valdybos sprendimą naikinti Jurbarko šilumos tinklų filialą. Verslininkai imasi iniciatyvos gerinant miesto infrastruktūrą. Priešgaisrinės apsaugos tarnybos pareigūnai konstatuoja, jog dėl kylančių gaisrų dažniausiai kalti patys gyventojai. Vakar vykusiame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdėje vienu iš svarbiausių svarstytų klausimų buvo liberalų sąjūdžio frakcijos parengtas sprendimo projektas dėl kreipimosi į akcinę bendrovę Kauno energija valdybą dėl sprendimo stabdyti praėjusių metų lapkričio mėnesį priimtą nutarimą, kuriame yra numatyta, jog nuo šių metų kovo pirmos dienos nutraukiama Jurbarko šilumos tinklų filialo veikla. Pirmą kartą apie tai, jog Kauno energija ruošiasi patvirtinti naują valdymo struktūrą, kurioje Jurbarko šilumos tinklų filialas jau nebebūtų kaip atskiras juridinis vienetas, garsiai buvo prabilta praėjusiu metu lapkričio mėnesį vykusiame rajono savivaldybės tarybos posėdyje. Tačiau jokių oficialių raštų savivaldybės administracija iki pat metų pabaigos nebuvo gavusi. Sausio mėnesį rajono meras Skirmantas Moskevičius buvo susitikęs su Kauno miesto savivaldybės, kuriai priklauso didžioji dalis akcinės bendrovės Kauno energija akcijų, meru Visvaldu Matijošaičiu ir kalbėjosi apie galimas tokio sprendimo pasekmes tiek šildymo kainų įtakai, tiek ir tolimesniam visam Jurbarko šilumos ūkio valdymui. Iš šio susitikimo meras grįžo su pažadu, kad šilumos energija jurbarkiečiams ne tik atnebrangs, bet net ir atpigs. Šią informaciją šios savaitės trečiadienį meras pasidalino su visų politinių partijų atstovais. Pirmą kartą buvome sutikę sausio 9 dieną ir praktiškai aptarėme visą situaciją, žinoma, tuo metu buvusią dėl būtent filialo ir buvo nuspręsta, kad reikia gauti kuo daugiau papildomos informacijos, apie tai, kodėl, dėl kokių motyvų yra naikinamas filialas, nes oficialios informacijos tuo metu nebuvome gavę. Taip pat per tą laiką aš susitikau su stebėtojų tarybos pirmininku, Kauno miesto meru Visvaldu Matijošaičiu, buvo sausio 17 dieną, ir visą šią informaciją pateikiau tarybos nariams, kurie vakar buvo susirinkę. Gavome atsakymą iš Kauno energijos valdybos, kuris taip pat yra visiems tarybos nariams išsiųstas apie tai, reiškia, atsakymai mūsų paklausimą dėl reorganizavimo tikslų ir motyvų. Reorganizacija daroma visos Kauno energijos mastu ir mes esame sudėtinė šitos reorganizacijos dalis mūsų filialas ir siekis yra išlaikyti kuo mažesnės šildymo kainas tiek Kauno gyventojams, tiek ir Jurbarko rajono gyventojams, miesto gyventojams, nes miesto gyventojai šildomi ir sieks, kad tai būtų akcinė bendrovė Kauno energija, kurios absoliučiai didžioji dalis priklauso akcijų Kauno miesto savivaldybė. Ir tikrai buvo patikintas, kad bus atleista kuo mažiau darbuotojų ir atvakar Kauno energijos valdybos atsakymė teigime, kad bus pertvarka palies 9 filialo darbuotojus, kurie bus įspėti dėl darbo sutarčių nutraukimo. Tai tikrai apie susitikimą kalbant su meru, tai šitie motyvai man buvo išsakyti, buvo patikintas, kad nereikia bijoti. Tikrai nėra kažkokio tokio tikslų sunaikinimo ar dar kažko, tai iš tikrųjų bendras siekis išlaikyti Kauno energijos efektyvų valdymą ir mažas šilumos kainas. Pastarimo metu buvo klausta visų partijų nuomonės, esu čia susirinkusių. Buvo keletas siūlymų pateiktų, kad reikėtų kreiptis į akcinės bendrovės Kauno energija valdybą, prašant sustabdyti procesą, nes kai kurių dalyvausių partijų teigimu, tai keltų grėsmę šilumos tiekimui Jurbarko mieste arba sumažėtų mūsų galimybė gauti informacijos apie vykdomą veiklą mūsų katilinėje. Ar taip yra, ar nėra, na, motyvų nebuvo pateikta arba kažkokio argumentų, kad tokia grėsmė būtų reali, bet šiandieną šitas sprendimas
dėl kreipimosi į akcinę bendrovę Kauno energija valdyba bus svarstumas taryboje, tai manau, kad diskusijose priimsim sprendimą vienokį ar kitokį, kokie bus bendri politiniai žingsniai iš mūsų tarybos. Minėto susitikimo metu, išklausęs mero iš Kauno parvežtos informacijos, liberalų sąjūdžio frakcijos narys Vidmantas Juzėnas inicijavo reportažo pradžioje minėtą sprendimo projektą dėl kreipimosi į Kauno energijos valdybą, motivuodamas, jog jų priimtas sprendimas buvo parengtas vadovaujantis tik uždarųjų akcinių bendrovių įstatymu, neatsižvelgiant į vietos savivaldos įstatymą, kuris yra aukščiau, bei įpareigoja savivaldybę vykdyti jai valstybių deleguotas funkcijas, tame tarpe ir šilumos įstatyme numatytus punktus. Baimindamasis, jog panaikinus Jurbarko filialą kaip juridinį vienetą, Jurbarko rajono savivaldybė neteks galimybės ne tik įtakoti sprendimų susijusių su šilumos kainomis ar kitais klausimais, bet ir apskritai nebegauti jokios informacijos. Tarybos narys Vidmantas Juzėnas posėdžio metu kreipėsi į rajono vadovus, ragindamas juos kuo skubiau stabdyti jau įsibėgėjusi procesą. Manau, kad meras ir kaip vadovas savivaldybės ir kaip direktorė, kaip kapitalo atstovas, kaip akcijų mūsų atstovas, nu, turėtų dar kartą sėsti šnekėtis, gal ne kartą, gal visus metus. Nu, tiesiog šiandien dieną ir tikslinga, ko gero, šitą sprendimą, kad ir nebus priimtas vilkinti ar skusti po to ar panašiai, nes tai yra grėsia, kad susidorojimo tiesiog su šilumos ūkiu, apskritai, kaip po tokiu. Ką tai reikštų? Tai reikštų, jeigu mes šiandien lengvai pasiduosim, aš labai bijau, kad šiandien meras sakė, ne šiandien, bet meras sakė, kad Matijošaitis žadėjo 10% mažesnę kainą ir panašiai, tai tik žodžiai. O realiai nieks negali šito pasakyti, kiek jinai mažės, kiek jinai didės ir žiūrint skaičiuojant nuo kurios kainos. Todėl aš visų tikrai labai prašau šį sprendimą palaikyti, čia sakau, jis nieko nepareigoja, nes tiesiog reikia išsiaiškinti su akcininkais, šiuo atveju su Kauno miesto taryba, nes jie kontrolinę akcijų paketą turi ir bandyti įlysti į valdymą tiesiogiai, bandyti kažką tai įtakoti. Dar niūresnė Jurbarko šilumos tinklų ateitį ir visiškai neoptimistinius galimus Kauno energijos valdybos sprendimus išsakė į posėdžio salės tribūną pakviestas buvęs ilgametis Jurbarko šilumos tinklų filialo direktorius Petras Butkus. Gerbiami tarybos nariai teisingai pasakė, kad niekad jūs turi būti vieningi, jeigu norite atsilaikyti prieš Kauno. To labai labai reikia. Gaila, kad tik aš čia kalbu, ne aš turėčiau toj tribūnais stovėti. Antras momentas turėtų būti kitoje savaitėje išeiti raštas, stabdantis šitą procesą. Nes kaip minėta, vasario 22 bus pakeisti įstatai, kuriuose filialo nebus. Ir kovo 1 kartu su filialo išregistravimo registrų centre bus patvirtinti nauji įstatai. Viskas šaukštai po pietų. Laiko labai labai mažai. Laikas pradilstas, nežinau dėl ko kalties. Nors... Nevalas, Petrai, buvo Seimo narys kalbėti, raštas rašytas, tai tikrai veiksmas vyksta. Merė, aš ne prieš ką nesu atsakingas, leiskite, aš pasakysiu, kad aš pas jūs buvau ir žūklės atvažiavau pas jūs. Ir susakiam, kas viską darosi. O darosi tikrai labai, labai daug negražių dalykų. Tik aš nenoriu šiai viešai visiems pasakoti. Kai bus sudaryta derybinė grupė, aš papasakosiu. Ir tiksluosius tikslus. Bet tikrai... Ir kaip buvo galima padaryti, kad šiai dienai, praeitų metų sprendimai, 17 ir 16 metų, jokių didesnių materialinių išlaidų nereikėjo daryti, filialas būtų dirbęs pelningai. Bet buvo tai akivaizdžiai padaryta sąmoningai, kad filialas būtų nuostolingas. Ir to vėl parodyti, kad buvo Butkus kaltas, dabar Virvilas kaltas, žinau, kad šiandieną jį labai stipriai išdarkė už būtus ir nebūtus dalykus, nes atvirai pasakau, Darius nieko negalėjo padaryti. Nieko daugiau negalėjo padaryti, nes rankos surištos. Investicijas nes jis nedaro,
net atėmė visus ir mažuosius pirkimus, už kuriuos galėjo iš 17 metais iš amortizacinių atskaitimų lėšų, kurios paėmė Kauno energiją, galėjo būti pastatytas ekonomaizeris, kuris 17 metais būtų davęs 200 tūkstančių pelnų ir filialas būtų baigęs su 40 tūkstančių pelnų. Tada nebūtų buvo iš to klausimo. Viskas padaryta, kad šitas klausimas viso aštrumų iškiltų. Kodėl, sakiau, papasakosiu komisiją. Bet dėl pačio teisinio statuso pasikeitimo, kas tarybai ir savivaldybei pasikeistų nuo to iki filialo ir po filialo? Jūsų nuomonė, jeigu žinot, jeigu ne, tai... Ne, nu, panaikinus filialą, kas savivaldybė praranda? Jūs žinot. Pirmiausia, materialinį turtą, tai yra pastatai, finansinis turtas lieka, praranda žmonės darbą, pirmajame etape 10 žmonių, antrajame etape turėtų 7 žmonės būti, toliau nežinau. Trečia, apie 100 tūkstančių biudžeto pajamų savivaldybė netenka, kurio sumokėdavo filialas, ir praranda visišką kontrolę. Nes jūs tampat mažojo akcininkų, kuriuos jūs nieko negalite spręsti. Absoliučiai. Ir atsiriša rankos valdybai, vadovaujant akcijų bendrovių įstatymo, 1/20 dalį, turto bet kada parduot. O naujuosiuose įstatuose jie pridėta suma 2,89 milijonų. Nekomentuosiu, kas numatyta tą padaryti. Pirmiausia, bus filialas panaikytas, paskui užparduota, tik bijau toliau, yra du keliai, arba liksit mažuoju akcininku, arba nieks negali padėti, bijau išsakyti. Iškils klausimas lygiai tas pats, sakys filialą, reikia be filialą, bet sudaryti UAB ir atskirti, kur faktų tokių yra žinoma. Ir kada? Kas tą darys? Kas atsakys už tai? Nes nebus žmonių specialistų, suprasti, specialistus šilumos tinklam paruošyti. Neužtenka nei metų, nei dviejų. Jie buvo dešimtmečiais auginti. Nebus nei materialinės bazės, nei įrengimų, plikoje vietoje, vien kur tik žinau, kur ta 40 metų. Posėdžio pertraukos metu buvo dėliojamas kreipimus į Kauno energiją tekstas, kuriam balsavimo metu vieningai pritarė visi tarybos nariai. Mero potvarkiu bus sudaryta speciali darbo grupė, kuri per artimiausią savaitę parengs visus būtinus dokumentus ir pateiks juos Kauno energijos valdybai. Šie vaizdai filmuoti prieš porą metų. Dabar jau vaikų saugumui grėsmę kėlusio pastato šioje vietoje nebėra, o šalia vaikų lopšelio darželio Nykštukas pačiame miesto centre įrengta didelį ir erdvi dvipusė automobilių stovėjimo aikštelė. Džiugiausia tai, jog iniciatyvos šioje vietoje įrengti automobilių parkavimo vietą ėmėsi ne tik savivaldybė, bet ir šioje vietoje savo verslą plėtojantys jurbarkiečiai. Uždarosios akcinės bendrovės Čekauskas ir Ko vadovas Edmundas Čekauskas bei kitos bendrovės Taurenita vadovas Jonas Lendraitis. Šios savaitės trečiadienį jiems bei Jurbarko vaikų lopšelio darželio Nykštukas direktorė Nijolė Bertulieniai ir uždarosios akcinės bendrovės Jurbarko karjerai vadovui Albinui Kiršiui, Jurbarko rajono savivaldybės vadovai įteikė padėkos raštus ir vardinę dovaną už socialinę partnerystę ir indėlį siekiant bendro rezultato mūsų miestui. Susitikime su verslininkais dalyvavusi savivaldybės administracijos infrastruktūros ir turto skyriaus vedėjo pavaduotoje, vyriausioji architektė Gražina Gadliauskienė, interviu Jurbarko žiniams metu pasidžiaugė ne tik atliktų gražių darbų bei papuoštų miesto centru, bet ir pramintų keliu bendroms savivaldybės ir verslininkų iniciatyvoms kartu kurti ir gražinti mūsų miestą. Pradžia nebuvo labai lengva, kadangi senieji jurbarkiečiai, manau, prisimena, kad toj vietoj buvo ūkinis pastatas priklausantis gyventojams. Ir iš tikrųjų praėjo nemažiau kaip 10 metų, kol susiklojo reikalai, kol žmonės sutiko tą pastatą nugriauti,
atsisakyti jo, ir kadangi jis jau buvo avarinės būklės, ir tada, kai jau jo nebeliko, pasimatė labai graži teritorija, Nykštuko vaikų darželis, lopšelis neturėjo, parkavimo aikštelės nuo labai labai senų laikų iš tikrųjų, tai manau, kad daug ir barkiečių vedė savo vaikučius į tą darželį ir žino, kaip ten trūko parkavimo. Na ir darželio auklėtoja su bendruomenė kreipėsi į savivaldybę, kad direktorinė auklėtoja, atsiprašau, kreipėsi į savivaldybę, kad kartu su bendruomenė galbūt reikėtų su savivaldybė kažką čia padaryti, kažkokį parkavimą. Pirminėse mintyse, tai vienai per kitaip vis tiek norėjosi, kad ten būtų kažkokia žalia zona, ją išlaikyti, kad būtų, na, jinai tiesiog graži. Taigi dabar, kadangi kreipėsi ir verslininkai, kurie vedė vaikus į tą darželį ir galėjo prie to prisidėti, ir gretimos teritorijos įmonės, kurioms irgi buvo per mažos parkavimo aikštelės, tai buvo suvienytos jėgos, pasirašyta bendra sutartis ir su Reikos uždarosios akcinės bendrovės vadovu ir su Taurenitos reiškia vadovu darbuotoju. Labai buvo gražų susitikimai. Mes įsipareigojom parengti topografinę nuotrauką ir parengti techninį projektą. Mes labai džiaugiamės, kad turim labai jauną perspektyvų vaikiną Mindaugą Balčaitį, kuris labai mielai sutiko parengti tą projektą. Jį parengė ir verslininkai pradėjo jį vykdyti. Ten bus ne tik parkavimas, ten bus taip pat ir žalioji zona. Šiuo metu ją kaip ir dengia kioskai, bet mes manome, kad tikrai vykdysim dialogą su kioskų savininkais ir bandysim kažkur surasti jiems irgi tinkamą vietą, kad šita erdvė visiškai gražiai atsivertų ir mes ją dar galėtumėm ir apželdinti. Ar tai vienintelis toksai, na, verslo ir savivaldybės projektas, jeigu galima pasakyti, na, sukuriant bendrą infrastruktūrą, kad miestiečiams būtų lengviau ir patogiau, galbūt kažkas ateityje dar yra numatyto tokio bendro? Jau dabar pasirašyta sutartis su Kredito Unija. Kredito Unija pervedė visiškai nemažą lėšų sumą, kad tarp Devynaukščio ir Kredito Unijos pastato kieme atsirastų vaikų žaidimo aikštelį. Mes tiesiog tik laukiame laiko, kada reiškia, žiema pasibaigs ir mes galėsim tą aikštelį įrengti. Manom, kad tikrai aplinkui yra ne tik du namai ir daugiau namų, ir kad galbūt ta aikštelė bus pritaikyta ne tik mažiem vaikam, bet dar ir jaunuoliam, gal kokį treniruoklį pavyks įsigyti. O Kredito Unijai pagal sutartį jos darbo metu būtų skirtos 7 vietos toje aikštelėje. Dar vieną turi probleminę vietą Jurbarke, jeigu apie tai jau galima dabar kalbėti, tai yra vadinamas teismo pastatas, ir už teismo pastato mes tam turim tokią tikrai, na, negražią aikštelę tiesiog visą dobėtą ir ypač vasaros metu ten labai sudėtinga lietingų periodų. Gal kas nors jau sprendžiama ir tenai? Jau tikrai sprendžiama ir tenais. Ir ne tik tenais, bet sprendžiam ir tenais. Šiuo metu truputį turime sunkumų su topografiniu nuotraukų rengėjais, tačiau manome, kad iki pavasario mes įsispręsim tą problemą. Taipogi ketinam parengti topografinę, parengti projektą, ir vietos verslininkai ten aplinkui esantys jau irgi kreipėsi, ir manau, kad bendrom jėgom irgi šitas įvyks. Bet mes dar turime ir prie Luminor dabartinio banko aikštelė, taip pat ją ketinam sutvarkyti, nes tikrai turim daug nusiskundimų žmonių, nes duobėta jinai, visa kita, prašėm prisidėti ir esančių įmonių, tačiau tokių, žinot, labai didelį entuziazmų nesulaukus, pagalvojom, kad vis tik tai vienai per kitaip turim tarnauti žmonėms ir įrengsim savivaldybės lėšom. Iniciatyvų iš verslininkų tvarkant, puošiant ar gražinant miestą išties netrūksta. Tarp jų yra ir keletas išskirtinių. Tai Kauno gatvėje stovinti akmeninė pantera padovanota uždarosios akcinės bendrovės Akmens uola ar kitos bendrovės Manvesta miestui padovanotas angelas. Mieste netrūksta ir tokių vietų, kurias verslininkai susitvarkė savo lėšomis. Pasak Gražinos Gatliauskinės, didžioji dalis
automobilių parkavimo vietos. Tiesą sakant, tokių visokių norų kažkokias, nu, daugiausiai jau kalba apie parkavimo aikšteles. Kartu įmonės prie savęs įsirengtų, tai yra įsirengęs mūras savo lėšomis aikštelė, kartu jinai, aišku, tarnauja ir jėbi, tarnauja ir miesto žmonėm, ne savo teritorijoje valstybės. Taip pat prie teismo advokatai ir Dumiko įmonė ir pats teismas dvi vietas įsirengė savo lėšom. Ta prasme, mes irgi parengėm projektus ten, jis parengė savivaldybė projektus, tai aišku buvo gerokai seniau, bet vienai per kitaip matom, kad tai pasiteisinė, tada dar nebuvo tokių sutarčių, o dabar viską tą juridiškai mes kažkaip išsigvildenom ir taip pat labai labai dėkojam ir mūsų įmonėje Jurbarko karjerai, kuri iš tikrųjų paprašęs visada labai geranoriškai paremė žvyru, smėliu, jie taip pat prisidėjo prie Nykštuko darželio parkavimo aikštelės, irgi buvom sudaryta bendradarbiavimo sutartis, nu ir mes labai džiaugiamės šitą bendradarbiavimą. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimų departamento duomenimis 2017 metais Lietuvoje kilo 9394 gaisrai. Be gaisrų gesinimo praėjusiais metais ugniagesiai atliko ir 11483 kitus gelbėjimo darbus. Lyginant su 2016-aisiais, tokių darbų buvo atlikta 2% daugiau. Ugniagesiai gelbėtojai 4640 kartų teikė pagalbą gyventojams buityje, 3598 kartus talkino kitoms specialiosioms tarnyboms, be to 1441 kartą vyko padėti į avarijas patekusiems žmonėms. Apie tai, kokie praėję metai buvo mūsų rajone dirbantiems ugniagesiams, Jurbarko žinios kalbasi su Tauragės apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos, Jurbarko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininku Tomu Statkumi. Reikėtų pasidžiaugti tuo, kad gaisrų skaičius mažėja. Per praeitus metus gaisrų kilo 77, o gelbėjimo darbų atlikta buvo 104. Tai jeigu žiūrint pagal gaisrų skaičių, kas būdavo eilę metų atgal, tai gaisrų skaičius sumažėjęs praktiškai vos ne per pusę. Kas tam turėjo įtakos, tai vėlgi iš tikrųjų didelis darbas yra į akcijas prevencinės, kada vykdomos yra prevencinės priemonės, kaip reikėtų taisyklingai, saugiai laikytis prieš gaisrinės saugos reikalavimų. Kitas dalykas yra tai, kad patys gyventojai, pačios įmonės daugiau dėmesio skiria savo priešgaisrinei apsaugai. Na ir vėlgi tas dalykas tikriausiai ir duoda tai, kad gaisrų skaičius iš tikrųjų yra sumažėjęs. Belieka be abejonės pasidžiaugti tuo, kad mums didelį skaičių gaisrų iškeldavo tai pievų gaisrai, ražienų šiaudų, nupjautų šiaudų gaisrai. Tai šiai dienai tas skaičius yra labai smarkiai sumažėjęs. Kaip mes galvom, kad tai įtakos turėjo labai smarkiai informacija perduodama nacionaliniai mokėjimo agentūrai, kada žmonės gali netekti išmokų. Būtent dėl to, kad degina pievas ir kitas augalinės kilmės atliekas savo plotuose neprižiūrėtuose. Tai, kad sumažėjimas yra ryškus, tai rodo skaičiai, tai yra faktai. Na, o jeigu imant kitus objektus, kurie yra dega, tai iš tų 77 gaisrų kilusių, tai būtent 17 buvo gyvenamieji namai, 14 automobiliai, na ir kitos paskirties pastatai, kai, jeigu žiūrint pagal mūsų statistiką, tai pagalbiniai ūkio paskirties pastatai, tai skaičius yra svyruoja iki 15 maždaug 20, kaip ir kiekvienais metais iš tikrųjų pakankamą didelį skaičių turime tai šiukšlių konteinerių. Tai jų degė apie 11. Na ir jeigu žiūrint į tas visas gaisrų priežastis, tai priežastys eilę metų nesikeičia. Jos yra vyraujančios, kaip mes sakom, iš lyderių, tai būtent krosnių netvarkingų eksploatavimas, elektros instaliacija ir neatsargus žmogaus elgesys. Tai būtent ką ir norėčiau akcentuoti į tas tris priežastis. Tai būtent krosnių eksploatacija,
kūrenimo šildymo metu. Tai jeigu žiūrint į statistiką, nuo ko pirmiausia reikėjo džiaugtis, kad 3 metus iš eilės mes neturėjome gaisrų, kuriuose žūsta žmonės, kalbu apie gyvenamąjį sektorių, tai jau šių metų pradžia parodė, kad būtent dėl šios priežasties, kada buvo netaisyklingai pajungtas dumtraukis su pečiumi, kilo gaisras, na ir gaisro metu žuvo žmogus. Tai viena iš labiausiai lyderiaujančių priežasčių yra būtent šita, tai mes tokių turėjom 15 priežasčių, kitos priežasčių elektros instaliacija, tai irgi yra apie 14 priežasčių gaisrų kilimas, dar neatsargus žmogaus elgesys. Tai mes, kad ir kaip stengiamės, kad ir kaip dirbame tą prevencinį darbą, bet kada mes pasieksime tą, kad tų gaisrų iš 15 dalėsim kūrenimo sezono metu, kada kyla gaisrai, kada liks nulis arba na, galų gale ten keletas priežasčių tokių, tai mūsų yra tam darbas didžiulis skiriamas ir kada tai pavyks padaryti, tai priklausys ne tik nuo mūsų, bet ir nuo pačių gyventojų sąmoningumo ir supratingumo. Kaip jau minėjo viršininkas, be gaisrų gesinimo ir kitų gelbėjimo darbų prieš gaisrinės apsaugos pareigūnai vykdo ir prevencinę veiklą. Profilaktiškai tikrina, kaip laikomasi prieš gaisrinės saugos taisyklių, įvairių akcijų metu namuose ir butuose įrengia dūmų detektorius, pranešančius apie kilusį gaisrą, bei atlieka kitus darbus. Tokia veikla bus tęsiama ir šiais metais. Noriu pasakyti, kad šiais metais jau pradedant nuo vasario mėnesio, ištisus metus bus vykdoma akcija prevencinė, kuri vadinsis Gyvenkime saugiai. Jos metu mūsų priešgaisrinės saugos darbuotojai vėl vyksime į rajone į pas gyventojus. Vyksime tikslu tam, kad vėlgi suteikti žinių žmonėms, kad taisyklingai būtų viskas prižiūrima. Ir tuo metu vykdysim tokią kaip ir apklausą, anketas pildysime. Anketos bus, aišku, anoniminės, žmogus neprivalo pasakyti, kur paskatint buvo tas užfiksuoti tie duomenys. Ir tikimasi pasiekti šią akciją vis geresnių rezultatų, siekiant išvengti ir gaisrų ir juose žūstančių asmenų skaičiaus. Na ir jeigu žiūrint kitą linkmę, kurią mes dar dirbame, tai gelbėjimo darbai. Praeitais metais iš tų 104 gelbėjimo darbų didžiausią skaičių padaro sukelia tai, kad mes vykstame šalinti nuo kelių užvirtusius medžius. Tai buvo apie 30 priežasčių. Vėlgi, kadangi esam prie vandens iš tikrųjų, prie didelės upės ir šiaip turim telkinių, tai skenduolių paieška 8 gelbėjimo darbai. Na ir pagalba buityje, tai pagalba greitai medicinė pagalba, tai pagalba policija, durų atidarymai ir panašiai. Šitie visi darbai buvo vykdomi kaip ir kasmet, kaip mūsų vadovybė sako, europėjame. Kodėl europėjame? Turbūt todėl, kad gaisrų skaičius mažėja nuo gelbėjimo darbų skaičiaus. Tai ta linkme dirbant, dirbsime ir šiais metais, vėlgi vykdysime tas prevencinės akcijas ir skęstančiųjų mažinimo. Na ir tikimės visų žmonių supratingumo, bendradarbiavimo. Norėtume, kad mus pakviestų į bendruomenės mūsų darbuotojus, nes smagu, kad praeitais metais būtent su siekiant išvengti nuskendusių žmonių skaičiaus, tai dalyvavome 4 vietovėse, jau galima išskirti tai Girdžių miestelis, vertimais stovykloje vaikų, prie karjerų. Na ir mokyklose buvo vykdomos vėlgi tos pačios prevencinės praktiniai užsiėmimai, pamokos tokios, kad kaip saugiai elgtis vandenyje. Tai vėlgi tą patį darysime ir šiais metais.